Gerą šeštadienio pavakarę, brangus krepšinio mylėtojai, BCF LKL čempionato rungtynės, kurias pristato Depo jūsų ekranuose Pasvalio pieno žvaigždžių arena. Žodis pirmąją šios susitikimo ataką, Kristupas Žemaitis dabar atsakingas už ją. Pats atakuoja krepšį ir sėkmingai. Tą daro Kristupas į šiose rungtynėse ir Baskas. Dabar kamuolį Martynui Arlauskui, šio reidas krepšio link, pasibaigia sėkmingai. Pagazina, kad mes, tačiau pasirenka prasiveržimą ir čia viskas pasibaigia dar geriau. Nu, čia tęsime su taka, Beručka, kabina kamuolį savo komandos draugui, tačiau čia perskaito sumanimą pasvaliečiai, perintas kamuolys ir greitajame puolime. Simas Jarumbauskas susižiūrėjo vaidmens. Beručka, jo reidas ir grūda kamuolį iš viršaus. Skirtumas tam komandai vėl ūkteli iki 4 taškų. Jarumbauskas. Siunčiamas kamuolys, Artis atė iš toli, tai kas vyksta dabar aikštelėje. Paskutinė minutė, vyksi pirmajame kelinyje, Kristinas Mekolu. Su atakai. Regimantas Minetas iš toli atakuoja krepšį ir tą sėkmingai daro Regimantas Minetas. Arlauskui, Martinas Arlauskas iš toli atakuoja krepšį į savo pusę, Beručka. Pozui. Žemaitis, 3 sekundės atakai, Kristupas Žemaitis, visiškai laisvas, taigi atsistatė. Ima kamuolį ir vėl greitajame puolime, Martynas Arlauskas, nepabūgęs vartų. Neleidžiantį Vitalijų Kozį net pagalvot apie taškus ar apie metimą apskritai, o tabas štai toks, jo sprendimas. Šis tikslas nepasiektas. Tabas ima kamuolį po savojų krepšių, Kadimas Žekas pašokdina Džordžią Gagičių savo rankose. Kozys. Nieko nelaukdamas atakuoja, krepšį iš toli ir žaidėjas ir sugrįžta į gynybą. Dabar vilkai nieko nepešia polimėje, Rumbauskas iš toli, taikliai atakuoja krepšį. Žekas prieš žemesnį Žemaitį, čia sulaukia pagalbas iš Gagičiaus, Artis atė. Smeigia dar vieną tolimą metimą. Žemaitis atakuoja krepšį iš toli ir Kristupas Žemaitis. Tabas, tačiau dėmesio vertas ir Jarumbausko perdavimas, čia tikslus tolimas metimas, taškai įskaityti. Ir atsarginių žaidėjų salelis gauna techninę pražangą. Ir Regimantas Miniotas, 2 taškai su varžovo pražangą. Beručkai prieš jį Watsonas, Beručka. Čia kamuolį Miniotui, Miniotas iš toli atakuoja krepšį taikiai, atsistatė. Kadimui Džekui, Kadimas Džekas, dar vienas jo tikslus metimas. Dabar niekur vilkai. Gagičius. Vitalijus Kozys, Vitalijus Kozys iš toli netaikliai, tačiau dar vieną kamuolį puolime ima. Tas Pasvalio pieno žvaigždės, Brendonas Tabas. Atakuoja krepšį iš toli ir Brendonas Tabas. Vyksta Pasvalio pieno žvaigždėms ir galų gale perima kamuolį tas pats Tabas. Ar tarp rungtynių herojum? Tabas neigia dar vieną. Tabas. Atakuoja krepšį iš toli Brendonas Tabas ir šį kartą netaikliai. Tą daro Brendonas Tabas. A, ir tai yra viskas. Galų gale Vilniaus Wolves išplėšė pergalę šiame mače. Štai tokia.